Jeigu vėliava būdavo įvairi, ten pas Hetmoną buvo iki 200, o pas kitus, kurie mažiau turtingesni, būdavo net iki 60 raitelių. Reiškia, nuo 60 iki 200. Toks skaičius būdavo vėliavos vienos. Ir tas sparnas liūdydavo tai, kad tas žmogus, tas karys, ne tik tai, kad sparnuotas husaras, jisai geras raitelis ir profesionalius karys, bet jisai iš tų karių dar geriausias karys. Kitaip sakant, tai yra tam tikras savotiškas ordinas, kuris parodo, kad tas karys yra tikrai yra nu, pačios aukščiausios klasės. Ir tie, kurie stovi priešais, kada sparnuoti husarai atakuoja, jeigu mato, jisai turi psichologinę baimę. Kitaip sakant, jisai žino, kad teks susidurti ne su bent kuo. Ir jam iš karto automatiškai keliukai pradeda virpėti. Nes gailesčio nebus, nes praktiškai jeigu ateina, sparnuoti husarai buvo profesionalai, tai šansų išgyventi labai buvo nedaug. Tai va, dabar taip, prieisim apie jį.